Vakar pralaimėjome Serbijai. Praėjo daugiau kaip para, bet kažkaip vis dar neužsimiršta, ar ne? Kažkaip norėtųsi su tais italais dabar sužaisti. Tiesiog pasižiūrėti, ar būtume juos įveikę ketvirtfinalyje. Jeigu ką, manau, apie tai vakar visą dieną galvojo ne vienas fanas. Sveiki! Nors kur jūs čia būsit? Sveiki! Vakar prisisirgot už krepšininkus. Nu ką, gavom nuo Serbijos. Ai, nu ką padarysi. Apie tai aš pasikalbėsiu su krepšinio aistruoliu, megafanu be megafonu, ponu Daigeliu. Labą dieną. Tai kaip jaučiatės? Klausyti, nu čia būtina dabar filmuoti, klausinėti. Nu, kitaip visiems viskas aišku yra. Nu, bet klausykit, pralaimėjimas yra krepšinio dalis. Aš suprantu, kad po pergalinis džiaugsmas gali greitai virsti po pergaliniu. Supliešė mus vakar serbai, supliešė. Arba, kaip pasakytų prezidentas, išplovė serbai mūsų pergalės per užpakalinės duris. Jis tikrai taip galėtų pasakyti? Nu, vat, kodėl šiandien niekas nesiūlo nedarbo dienos? Ką? O? O šiandien tai išeiginės reikėtų labiau negu po pergalės prieš amerikonus. Tiesą sakant, visą šitą likusią savaitę reikėtų jau daryti nedarbą, nu, kad žmonės atsigautų, nusiramintų. Ir vat, nuo pirmadienį jau pradėtų ir rugsėjį, ir rudenį, ir visą gyvenimą. Nu, kas nenusikasė į bulves, ar į mokslus. Palaukit, nu nebūkit toks pesimistas, dar krepšininkų laukia du mačai dėl 5-8 vietų. Treneris Maksvytis aiškiai pasakė, nėra motyvacijos. Mums irgi sirgti nėra motyvacijos. Nu, koks skirtumas, ar 5, ar 8. Vis tiek iš šito čempionato išsivešim tik tais prisiminimą apie pergalę prieš JAV. Bet kita vertus, žiūrėkit, mes Ameriką nugalime rečiau, negu gauname medalius, tai gal čia šito reikėtų pasidžiaugti? Čia jau guoskimės, kaip kam išeina. Aš vis tiek labai norėčiau medalių. Nu, sunkus toks jausmas, suprantat? Nu, panašiai, vat, kaip rinktinė, žinokit, yra kaip pirmoji žmona. Vat, sužavi, suviliojo, paskui vis tiek lieki, ištampytais nervais. Tai prarastais pinigais ir suskaudančių galvą. O kaip manot, kas kaltas dėl šito pralaimėjimo Serbijai? Kaip šį pavardės pasakyti? Taigi visi jie žino. Kalti tie, kurie atsisakė žaisti rinktinėje. Nu, o tie, kurie žaidė rinktinėje, tie šaunuoliai, bravo. Nu, o kalti tie, kurie atsisakė. Bet žiūrėkit, nu šitą rinktinį nudžiugino. Pavyzdžiui, Tadas Sedekerskis įrodė, kad yra stabilus, patikimas ir svarbus žaidėjas. Nu taip, taip. Tadas Sedekerskis buvo tikrai labai geras, labai. Bet aš labiau norėjau, kad ten būtų ne Tadas Sedekerskis, o Tadas Blinda. Ir lygintų ne svietą, o rezultatą. Na, Rokas Jakubaitis įsitvirtino kaip Eurolygos žvaigždė. Vaidas Kariniauskas ir jo liežuvis, vau, suspindėjo per visą pasaulį. O Margeris Normantas, taigi neperdegė, nors ir Margeris. Visi mūsų krepšininkai buvo puikus, treneriai nuostabus, personalas puikus, rezultatas blogas. Gerai. Kodėl serbai laimėjo? Ką jie darė geriau nei mūsiškiai? Jie prieš 2 dienas nežaidė su Amerika. Tai čia pirmas dalykas. Antras dalykas, jie geriau gynėsi. Juk visi žinome, kad krepšinis prasideda nuo ko? Nuo gynybos? Ne. Krepšinis prasideda nuo ginčio kamulio. O jau tada bėgi į gynybą. Tai. O vakarykštės rungtynės mums verčia pagalvoti apie visą krepšinio struktūrą. Suprantat, buvo padaryta labai daug politinių klaidų, jau nuo pat pradžių. Politinių klaidų? Kokių? Taip, nu, kas yra krepšinis? Sportas. O kas kuruoja sportą Lietuvoje? Švietimo, mokslo ir sporto ministerija. Na? Taip, mes išrašėm pamokų amerikonam, bet ten tiek to švietimo ir te buvo. Vat jeigu krepšinių kūruotų krašto apsaugos ministerija, o tada ir mūsų gal gynyba pagerėtų. Krašto apsaugos ir sporto ministerija. Įdomiai. Nu, tai jeigu sportą mes paliekam kartu prie švietimo, tai tada gal geriau ir krepšininkų milijonus atiduodam mokytojams. Nu, ypač tų krepšininkų milijonus, kurie atsisakė šiemet atvykti į rinktinę.
Na, žinau, kad šlikštus klausimas, bet klausykit, o gal Italija vis tik būtų parankesnis buvęs varžovas? Rinktis varžovą yra nesportiška. Svarbiausia yra rinktis kamolius po lentą ir taškus nuo tritaškio linijos. Va čia yra svarbu. Matot, aš jums pasakysiu. Lietuvos krepšinio tradicija yra paremta dviem dalykais. Pirma, aukšti centrai. Antra, žaidimas prieš Serbiją. Jau nuo 95 metų Atėnų olimpiados finalo taip yra. Jeigu tik yra proga susitikti su serbais, mes jos ir sieksime. Jo, kitą kartą su serbais būsim piktesni ir agresyvesni. Serbai patys prisiprašė. Mes dar susitiksim, o tada jau pamatysit. Na tai ką, gal šitą optimistišką gaidą mes ir baigime pokalbį. Viskas bus gerai. Nors, aišku, gerai galėjo būti ir vakar. Jo, skaudžiai gavom vakar. Aš iš vis, aš nesuprantu, kaip jūs dar dirbti galite po vakar? Aš vaistų išgėriau. Geras. Kokių vaistų gėrit? Gal dar turit?